Aš norėčiau pranešėjo Kaičio paklausti, kadangi mane domina praktikoje teko susidurti su tokiu santykiu tarp advokatų, teisėjų. Pradėsiu nuo ko? Nuo kvalifikacijos advokato, kuri buvo nurodyta, tai sutinku, viena iš pagrindinių priežasčių įtakojančių advokatų reputaciją. Kaip jūs vertinat tai, kad kai kurių advokatų kontorų, kuriuose dirba vos du, arba net vienas advokatas, internetiniuose tinklalapiuose skelbiama, kad jie teikia paslaugas, atstovauja teismuose, bylose, santykiuose praktiškai visose teisės srityse. Visur pradedant nuo, baigiant. Civilinė, administracinė, baudžiamoji, viskas, kas ir nori. Atleiskit, aš įvairiuose teismuose, vyriausiam administracijom, aukščiausiam ir taip toliau, 26 metai pabaiga dėlėto, aš tikrai nedrįsčiau penktadalio tų nurodomų sričių eiti ir atstovauti ir teikti pagalbą. Tikrai nedrįsčiau. Pat tai nurodoma. Ar apskritai vien tik tai po tokia informacija, tokia patikima, nerodo, kad tas advokatas nekvalifikuotas, jis nesuokia, arba nesąžiningas, ar neturėtų būti kažkaip reaguojama, advokatų profesinė bendryje, ar tai yra tokia tikrovė. Aš jums galiu krūvą, atidaryti tokį tinklalą ir parodyti. Iš tiesų labai geras klausimas ir teisingas ir pagrįstas. Situacija yra tokia, kad iki praeitos visuotinės susirinkimo, kada patvirtino bylų nagrinėjimo aprašą naujai, buvo reglamentuota maždaug taip, kad advokatų drausmės bylas keliamos tik dviem aspektais. Tai yra, kada kreipiasi pats teisingumo ministras, arba kada pareiškėjas kreipiasi į advokatų tarybą. Reiškia, kaip ir, tarsi reikia pareiškimo. Tai jeigu nėra pareiškimo, tai kaip ir nėra kas daugiau kas keltų. Tai naujam bylų nagrinėjimo apraše mes įtraukiam, kad pati advokatų taryba galėtų kelti, matydama panašaus pobūdžio klausimą. Tai bent jau įstatyminė reglamentacija tokia yra. Pasakyti iš praktikos, tai iš tiesų dar nei karto taryba savo iniciatyvą tokio pobūdžio, ką jūs išsakėt, neiškėlė. Na, mano supratimu, tai iš tikrųjų tai yra klaidinimas. Dar kitas nuostata yra, kad advokatų taryba yra priėmusi dėl reklamos teikimo nuostatus. Kas yra reklama ir reklamos draudimas šiuo metu reglamentuotas įstatyme, bet vėlgi atsižvelgiant į žmogaus teisių teismo praktiką, norima tą reglamentavimą nuimti. Reiškia, kaip ir draudimas advokatui reklamuoti paslaugas kaip ir nebeturėtų taikyti, nes dabar Seime kaip tik ir svarstama tokia pataisa. Mano supratimu, kad tai iš tikrųjų turėtų būti atliekama atestacijos, kurios Skandinavijos šalyse yra įspręstos labai įdomiai, sakyčiau. Jeigu advokatas per tam tikrą laiką nepraeina atestacijos, jis turi susimokėti už tokius kvalifikacijos kursus. Kaip ir bauda per kitą pusę, per kitą prizmę. Jeigu jis kvalifikaciją pasitikrina, reiškia, jis praeina atestaciją ir viskas tvarko. Pas mus tai nereglamentuota ir išsilaikęs advokatūros egzaminą, darbas advokatu, jis iš principo gali ir nebetobulėti. Yra nuostatos, kad reikia praeiti tam tikrus kursus per metus, tam tikrą balų skaičių surinkti, tačiau kas už tai, jeigu nepraeinama, tai taip pat nėra reglamentuota. Klausimas iš tikrųjų iškeltas teisingai ir šiuo metu svarstom ir bandom sureglamentuoti naują etikos kodekso gaires, bandyti jas pateikti visuotinius susirinkimui keliais metais, kuris įvyks ir tos nuostatos galime įtraukti. Tai labai teisinga pastaba, nes advokatas tikrai negali būti visų sričių specialistas. Dar įdomi tendencija tokia, kuri taip pat sveikintina. Kelias bylas turėjome, kada Aukščiausio teismo atrankos kolegija
priėmė nutartį ir išsiuntė į advokatų tarybą savo kaip, mintį arba nuomonę, kai kasacinis skundas bus rašytas ant vieno lapo, iš jų rekvizitai, toliau citata, ką aukščiausias teismas nagrinėja ir kad tai nagrinėja teisės klausimą ir 3 sakiniai, kad manome, kad sprendimas priimtas neteisingai ir prašome jį pakeisti. Ir pasirašo advokatas. Tai civilinių bylų pirmininkė ir buvo priėmusi kaip ir už paklausimą ir mes vertinom šiuo atveju pripažinom, kad advokato kasacinis skundo surašymas neatitinka elementarių reikalavimų. Nors advokatas bandė teisintis, kad kliento valia buvo vis tik tai skųsti. Ir bet kokiu atveju jis laikė, kad galbūt ir skundas nepagristas, tačiau kliento valia jam buvo aukščiau. Mūsų požiūris sutapo su atrankos kolegijos nuomonė, kad turi advokatas ne tik klientų interesus arba norus vykdyti, bet ir įvertinti savo teisinę kvalifikaciją ir galimybės tokį veiksmą. Ačiū labai. Gal dar klausimų? Kolegos? I would like to ask Representative Mr. Rendelman about US experience. Under the table of lunch, we were discussing about usage of alcohol and the lawyer when he is in his profession or if he is in his free time. How you treat this infringement in US? If this violation of ethics, and is it possible to remove from the bar if the person is using alcohol? And in what cases, how it's treated? It would be interesting to hear. Alcoholism and drug abuse are greater in proportion in the legal profession than in any other profession in the United States. And it is addressed in the disciplinary system through diversion. When I talked about alternatives to discipline in the presentation, one of the things that I was referring to are what are known as lawyer assistance programs, where attorneys who have drug or alcohol and now even other mental issues, depression in the legal profession is also higher than in any other profession. And through these mechanisms, attorneys are referred for treatment. It used to be that alcoholism or other mental health or drug abuse problems were treated as simple disciplinary matters, and attorneys were simply disbarred from practice. Now it's treated as a health issue. It's still a client protection, consumer protection issue. Attorneys who are suffering from those maladies are not allowed to practice while they're in recovery, but successful recovery, continued monitoring, generally there is, at least in most states, there are forms of probation where the attorney may be suspended, subject to probation. The suspension is put on hold while treatment is received, and then once they return from treatment, they are monitored generally by another member of the bar in conjunction with the disciplinary authority. So it's really treated more as a mental or as a health issue than a disciplinary matter, even though it's done through the disciplinary system. But yes, we do drink a lot. Ačiū. Tai gal gerbiami kolegos kokį komentarą ar to, ką išgirdot, gerbiamas Algis Staminskas dar komentarėlį? Tai jeigu galima, aš jaučiuosi truputį per daug atimantis laiko, bet norėčiau, taip gal pabaigai, tam tikrą prasme gal tokią įdomesnę, linksmesnę gaidelę, kad baigti. Labai trumpai keli sakinius susakyti vėlgi, susijęs su, ką jau bandžiau užsimint,
klausimas iš advokatų, santykis su teisėjais, advokatų profesinės bendrijos. Ir man visą laiką kildavo tokia mintis, kadangi pas mus Lietuvoje kai kurie, kaip aš sakau, bijo savo šešėlio, ar teisėjai gali bendrauti neformalioje aplinkoje su advokatais, ne dėl bylų, ne, šiaip bendrauti neformalioje aplinkoje, kaip tai vertina visuomenė, kaip vertina teisininkai kiti. Ir atsakymas, gali ar negali. Atsakysiu per 3 paprastus pavyzdžius, atvejus iš savo praktikos. Ir po to spręsim. Pirmas. Jau prieš daugelį metų, kai man po nepriklausomybės atkūrimo praėjus keliems metams, tai buvo apie 99 metus gal panašiai, kol dar buvo gana sudėtingos sąlygos dirbti teismuose, trūko patalpų ir taip toliau. Buvo tokia situacija, teko man dirbti administracinėse teismuose. Ir teisėjai sėdėdavo kabinetuose, kurie būdavo įėjimas iš koridoriaus, kuriuose buvo ir bylininkai. Prieš bylą atėję nebuvo uždaros patalpos nuo bylininkų ir elgesys advokatų. Konkretus, kaip vertina. Prieš bylą advokatas pasibeldžia į teisėjų kabinetą, kuriame net ne vienas teisėjas, įeina, uždaro duris ir stengiasi išbūt 2, 3, 5 minutės, klausdamas, gal ko nors dar reikia į bylą, gal ką nors turėčiau pateikti, tuo tarpu už durų ant kėdės pasodintas jo klientas. Išėjęs, ką jis pasako klientui? Galima tik tai nuspėti, tipo susitariau ar panašiai. Tai buvom prieigę daug kartų, užėjus advokatui, turėjom netgi tokį atvejį, sakydam, neuždaryti durų, pas mus šiandien atvirų durų diena. Kitas atvejas, šitą aš vadinu akiplėšišku nesąžiningumu. Po to kitas atvejas, ką vadinu nekvalifikuota paslauga arba meškos paslauga, plus nesąžiningumas. Konkreti byla. Nagrinėjant apeliacinę tvarką bylą, akivaizdžiai matyti, kad advokatas nekvalifikuotai pateikė ieškinį, ne visus reikalavimus pareiškė ir byla atėjo iki apeliacijos jau akivaizdžiai tikrai pralaimės, apeliacijai galimybės pateikti papildomą reikalavimą nėra pagal procesą, bet jeigu byla grįžtų į pirmą instanciją, tokia galimybė būtų. Mes matom, žmogus nukentės iš tiesų nuosavybės atkūrimo byla, žmogus paprastas, tai vienaip kitaip teisėjų kolegija ieškom kažkokios galimybės grąžinti pirmą instanciją nagrinėti, užuomina, kad galbūt pareiškit papildomus reikalavimus, juk žmogus tai pralaimės dėl advokato. Ką jūs galvojate? Kai sakėm, žmogus pasirodė pats bylininkas, gana supratingas, logiškai mąstantis, jis susimąstė, sakom, kaip jūs galvojat, gal to trūksta, ar neturėtų būti gražinta byla, kaip, tiesiog, jis jo pradėjo, po to advokatas traukė už rankos ir sako, ir advokatas atsistoja ir pasako, ne, jokio bylos vilkinimo, prašau, baigti spręsti bylą. Nu ką, išsprendėm, po to išeidinėja advokatas, teisėjų kolegija, kadangi pasirimo kambarys už nugaros, išeidinėm iš paskos, taip jau sutampa. Ir girdėm, kai sako advokatas, matot, teisėjai supyko, kad aš neleidau vilkinti bylos. Ir trečias atvejas, ką aš vadinu nesąžiningų advokatų išradingumu, artėjančių prie bukumo. Situacija tokia. Prieš nagrinėjant bylą atleidimo iš tarnybos, asmuo atleistas iš tarnybos, už tam tikrus pažeidimus, dirbo vaikų namuose jis, už tai, kad ten elgėsi ne taip, kaip reikia su tais nepilnamečiais vaikais. Iš tiesų, ten pagrindas atleis buvo, akivaizdu. Prieš bylos nagrinėjimą atvyksta sekretorė, sako, taip, į bylą atvykę ieškovų, ten pareiškėjai vadinosi, su advokatu, atsakovo nėra, vaikų namų atstovo nebus, kadangi paskambino ir pasakė iš rajono,
nedalyvausim, nes neturim pinigų apmokėti bilietą kelionę į Vilnių. Ten iš rajono. Nu, tikrai labai sunki vaikų namų materialinė padėtis. Taip. Nagrinėjom bylą. Baigtis ten tokia, kad taip, sakom, pagrįstai, atleista, paskutinė instancija, galutinis sprendimas. Po to išeidinėjom po posėdžio, vėlgi tokia pat salė, išeina advokatas su klientu prieki, teisėjai mes iš paskos. Advokatas, užsiėmęs nusirenginėjimų mantijos, nekreipė dėmesio, kad iš paskos eina teisėjai, mes laukiam, kol jie išeis, ir sako, matei, o ką aš sakiau, ana šalis sumokėjo daugiau. Nu ir ką, tai kaip galima vertinti atitinkamai, bet tai vienetai, advokatų, taip, su kuriais man teko susidurti, ir problema dar kokia yra. Aš manau, kad du dalykai pradėjai. Sąžiningumas ir kvalifikacija. Visa kita išvestiniai yra tos priežastys, kurios įtakoja reputaciją. Jeigu advokatas bus sąžiningas ir kvalifikuotas, visa kita nėra esminis dalykas iš tiesų, viskas tvarkai, bet koks receptas, taip sakant, tai mano giliu įsitikinimu, pirmą, ką aš minėjau dėl kvalifikacijos, tai turėtų būti visgi, nežinau, ar per tam tikrus egzaminus, tam tikrinimą žinių ir panašiai, bet kad taip nebūtų, kad teikia visas paslaugas visose srityse, kurių tikrai žmogus objektyviai negali išmanyti, žinoti, o ne dėl sąžiningumo, tai matyti vaistų nėra. Tai ir problema yra, kad tikrai didelės kontoros, kur specializuojasi daug advokatų, aišku, paslaugų kokybė nepalyginamai aukštesnė, bet jos brangios. Mažos kontoros, kur vienas du advokatai, paslaugos paprastai pigios, bet kokybė. Kitaip sakant, o išvada paprasta, pigaus teisingumo nebūna. Ačiū. Ačiū labai. Turbūt norėsit trumpai pakomentuoti, bet trumpai. Tikrai trumpai. Vieną norėčiau pasakyti dar blogesnį pavyzdį. Tai tai, ką jūs pasakėt, turėjom dar vieną blogesnį ir akivaizdesnį. Būna ir blogiau, kai pasirodo, kad advokatas pareiškė savo klientui, kad jis užvedė bylą. Pusantrų metų jis atsivežė savo klientą iki teismo, paprašo jo neiti. Tai yra gyvas pavyzdys, kai klientai patys pasakojo garbės teisme, kai klientai sėdi Laisvės prospekto aikštelėje, priešais teismą, grįžta advokatas, sako, ne, šiandien nebaigėm, atidėjom. Po to priešinga pusė, kurie turėjo konfliktą, sako, gauna ieškinį jų vartus, ta prasme, sako, nunešam tam pačiam advokatui ir sakom, tai sakai, kad bylą pusantrų metų, žiūrėk, mums ieškinys, viskas ryčiai sutvarkysim, čia mes dabar ginsimės. Po to, kai gauna antstolio patvarkymą iš nuskaičiuoti nuo sumos, tai tada paaiškėja, kad nė vienoje byloje advokatas nedalyvavo. Netgi toj, kur buvo ieškinys pareikštas, kuris turėjo gintis, net ir atsiliepimas nebuvo pateiktas, nes sprendimas už akių priimtas, netgi ir tos bylos, kurioje jis buvo atvežęs savo klientą prie teismo durų, jis jos neužliepė. Tai buvo šokas mums visiems, be abejo mes šį advokatą išbraukėm iš sąrašų ir tai taip pat norėjau pasakyti vienetą. Bet jeigu apeliuojant į tai, ką jūs išsakėt, tai yra ypatingai geri pavyzdžiai, kaip vertinti kvalifikaciją, aš apie tai dar norėjau pasakyti. Mes susidurėm dar su viena problema, tai yra, kad mūsų sprendimus skundžiama bendra tvarka. Pirma instancija, apygardos teismas, antra instancija, apeliacinis teismas, tačiau aukščiausias. Ir teismas moralės ir etikos normas nagrinėja pagal bendrasis surodinėjimo taisyklės. Tai, kitaip sakant, tai, kas teisėta, bet neteisinga arba moralu, arba, pavyzdžiui, nekvalifikuota, tai kur tai reglamentuota. Ir šiuo metu blogėja tendencija, kad netgi tokias nuobodas kaip pastaba, papeikimą, kada mes kolegos 10 taryboje, 5 garbės teisme sakom ne. Tai tikrai ne. Kai kolega pasako, na, jūs neieškokit švento gralio, nes jo nėra.
Ir kolega mums tai pareiškė ir sako, na, aš tikrai skųsiuosi ir ieškosiu teisybės teisme. Ir skundžia apie pirmą ir antrą instanciją. Ir kada bendros kompetencijos teismas nagrinėja įrodymų, listinų įrodymų prasme. Ir tada žiūri, ar protokolas mūsų garbės teisme surašytas pilnai, ar tarkim jam tinkamai pranešta, ar surinkti visi įrodymai, ar įrodymai patvirtintos kopijos. Tai mes tik tai vienintelį norim sakyti, kad norime savo advokatūrai tvarkos, mes norime apsivalymo. Iš tiesų, didėjant skaičių, didėja ir pažeidimą. Mes juos turėtume netoleruoti. Todėl ir teismo prašom lygiai taip pat adekvačiai vertinti, leidžiant mums kelti savo lygį, atitinkamai į aukštesnį, kad būtų bent jau teisme tam tikra nuostatos ir taisyklės jų laikomas ir tradicijų ir principų. Tik tas reglamentuota. Taip, ačiū labai, gerbiami kolegos. Porą žodžių noriu pasakyti apibendrinant mūsų. Noriu porą žodžių pasakyti apibendrinant mūsų konferenciją ir diskusiją. Tikrai atrodo, moralės ir etikos klausimai santykė su teisė yra lyg ir žinomi, lyg ir nagrinėjami šimtmečius. Bet kai susiduria teoretikai, praktikai, moksliniai konferencijai, pasirodo, kad kas antras pranešėjas gali papasakoti dar baisesnį atvejį iš praktikos, kuris yra buvęs ką tik visai neseniai. Tai pasirodo, tai yra be galo aktualios problemos ir jos labai gerai, kad yra nagrinėjamos ir aš manau, kad ir kitais metais veikstų Didžiojo universiteto teisės fakultetas tęs tą tradiciją. Taip pat norėčiau du sakinius pasakyti angliškai. I would like in English to express our great thanks, a lot of thanks of our colleagues from United States, from Poland, from Estonia, from Latvia about your participation at this conference was very useful for us and we hope that in the future our contacts and scientific and cooperative contacts will continue and we will have a good time in Kaunas or in Lithuania or elsewhere. So, ačiū labai, ačiū dalyviams. The conference is over. Thank you.